Labas vakaras, eteryje dviračio žinios. Viščiukus skaičiuojame rudenį, o Europos parlamento narius vasaros pradžioje. Kas laimėjo, tuos sveikinam, kas nelaimėjo, tuos irgi sveikinam, nereiks taip toli kraustytis. Bet mes ne vyriausiai rinkimų komisija, mes turime ir daugiau temų, ne tik rinkimus. Todėl šiandien laidoje pamatysite. Gitanas Nausėda paprašė Vilijos Blinkevičiūtės, kad ji nebegalvotų apie ministrės pirmininkės pareigas. LGBT plus eitynės kitame atvyks bendrai su šeimų maršu. Visi susirinks Vingio parke ir draugiškai keps dešreles. Ramūnas Karbauskis Seimo rinkimuose dalyvaus tik, jei pripuls daugiau kaip 6 tonas kvietrugių iš hektaro. Pastebima, kad nuo prezidento rinkimų vis dažniau šalia Nausėdos pastebima Širvintų merė Živilė Pinskuvienė. Štabe buvo šalia. Tada prezidentas važiavo į Širvintas atidengti paminklo Justinui Marcinkevičiui. Be abejo, pradėjo kilti klausimas, ar prezidentas tikrai dar prašys Vilijos Blinkevičiūtės tapti premjerę? Jei jau yra kitų galimybių. Vilija, žiūrėk. Kaip tau Europos parlamento rinkimai? Seniai buvo, pamiršau. Gyvenimas tęsiasi, einame toliau. O kur eini pasižvalgyti po UNESCO senamiestį? Aš ne ekskursija, aš pas ekscelenciją. Pas Nausėdą? Tada gali apsisukti. Aš ką tik buvau prezidentūroje. Prezidentas susiėmęs, net manęs nepriėmė. Tai aišku, kad nepriėmė, nes laukia tai manęs. Tavęs? Prezidentas žino, kad jam nereikės manęs įkalbinėti, kad tapčiau premjerė. Aš sutiksiu. Bet čia tik tarp manęs ir jo. Živiliuk, stop. Grįžk į žemę. Kokia premjerė, prezidentas įkalbinės mane. Politikoje, kaip ir meilėje, reikia žinoti, kiek koketuoti, kiek laužytis. O kada atsiduoti? Karjerai tą prasme. Gal tau peroksidas smegenis paveikia? Nausėda nori manęs. Jis taip tavęs nori, kad atvažiuoja pas mane į Širvintas. Ką? Taip. Nausėda buvo pas tave Širvintuose? Taip. Mes atidarėme paminklą. Dviese, kartu. Kokį paminklą? Justinai Marcinkevičiui, vadinasi skaitanti mergaitė, Vilija. Ne skaitantis 90 metų berniukas, o mergaitė. Kas reiškia, kad tikrai ne dėl paminklo jis į Širvintas važiavo. Ne pas bronzį, ne mergaitė, o pas gyvą merę. Tai dar nieko nereiškia. Tikrai? Vilija, primink, kada Nausėda buvo pas tave atvažiavęs? Na, į būstinę ar dar kur nors. Niekada? Ups! Tai dar nieko nereiškia. Pas mane su Nausėda yra stiprus ryšys. Mano partijos palaikymas yra jam labai svarbus. Koks palaikymas? Primink, kiek socialdemokratų atėjo ceremonija, kai Nausėdai buvo įteiktas prezidento darbo pažymėjimas Seime. Neskaičiavau. Ir nereikėjo, nes neatėjo nei vienas, nei vienas. Apskritai buvo tik Čimilytė Nilsen, Valkiūnas, o paskui dar Saudargas pavėlavęs atbėgo. Ne vienas socdemas neatėjo paploti prezidentui? A, betgi nieko tokio, juk tarp jūsų su prezidentu ryšys, ar ne, Vilija? Ar Nausėda įsižeidė? Ar Nausėda įsižeidė? Vilija, ar tu nors kiek jį pažįsti? Pažįstu. Ir tai mane neramina. Ar Nausėda įsižeidė? Ar žoliai žalia? Ar trečiasis Niutono dėsnis yra apie veiksmą ir atoveiksmį? Ar Alys didžiausias Širvintų rajono ežeras? Atsakymai visus klausimus yra taip.
Bet mes, socialdemokratai, esame artima prezidentui partija. Net prezidentas suprato, kad tu vilėsi tik žodžiai. Saldus, gražus, bet tik žodžiai. Ir jei suprato, Nausėda reiškia, rinkėjai irgi supras. Ne. Nausėda tikrai nesiūlys tau tapti Lietuvos premjere. Gerai. O va, kai buvo pas mus Širvintose, gerbiamas prezidentas, jis labai daug kalbėjo apie mano lyderystę. Vilija, o kada prezidentas gyrė tavo lyderystę? Nepamenu. Nepameni, būtent. Bet socialdemokratai laimės kitus Seimo rinkimus. Tai jokių problemų laimėkite. Tik suprask, kad premjerė būsiu aš, o jūs vis tiek neturite žmogaus, kuris sugebėtų to darbo imtis. Aišku, galėsite man skirti daug ministrų. Oi, ką reiškia daug ministrų? Tai suprask, kad regionų partija yra tik du žmonės, kurie sugebėtų būti ministrais. Tai aš ir Pinskus. Aš būsiu premjerė, vadinasi, Pinskui duosime vieno, o kitos 13, tai laisvos. Ne, aš negaliu to patikėti. Nausėda tikrai nesiūlys tau vietos, kurioje nori matyti mane. Tai jeigu prezidentas negauna to, ko nori čia, tai jis to paties ieško kitur. Ko nerado Briuselyje, rado Širvintose. Regionuose kartais galima aptikti tikrai tikrų, gerų, spindinčių deimantų. Aš aptikau Širvintas, Nausėda aptiko mane. Nori patarimą, Živilė. Nesimatuok karūnos. Anksčiau laiko. Aš ir nesimatuoju jokios karūnos. Aš matuojas batelius. Kokius batelius? Kuris patogu lipti laiptais. Kokiais dar laiptais? Karjeros, Vilija. Dar pažiūrėsim. Žinoma, Vilija, galėsi pažiūrėti, kaip aš lipu į viršų. Bet daugiau kalbėti negaliu, prezidentas manęs laukia, nekantrauja, tikriausiai kavos padarė. Na, ikiukas. Šito tai nebebus. Gerai. Taip. O, labukas, Diana. Čia Vilija. Nepyk, kad trukdau, bet gal galėtum pasakyti Gitanui? Ką? Kaip? Tu ne su juo dabar? Keista. O tai kieno tas moteriškas juokas iš jo kabineto? Maniau, ten tu. Na, bet tada tiek to. Jei ne tu, tai nebetrukdau. Gražios dienos. Kažin, ar patogu Živiliuko batukai bėgti laiptai žemyn? Sūrskie rinkimai baigėsi, prasideda rinkimai, manau, metas jau koncentruotis mumis į Seimą. Nu, žinot, kaip pasakysiu, šiltų užkandžių laikas baigėsi, laukiam pagrindinio patiekalo. A tu žiūrėk, kame yra pagrindinė. Ne to jūs. Atsiprašau, jūs. Vis neperinu. Ta kamera jau nebepastebiu kartais. Ramūnas Karbauskis neapsisprendžia, ar dalyvauti tose Seimo rinkimuose. Nu, pilnai suprantama Ramūno dilema. Aną kartą tai sudalyvavo, bet iš karto atsitraukė, atidavė mandatą. Politikoje kartkartėmis tas mis dažnai galbūt kitas iki nutinka aukšti postai. Bet agronomas, nu tai vis tiek agronomai vis tiek žemelą traukia žemyn. Kaip čia, žmogaus drama, lyderio kančia, vidinė kova. Sėja žemdirbi šaukia garsiau negu morčių skatina. Gerai čia pavarė. Karbauskis taip lyg ir norėtų arti įstatymų laukus, bet kad jie paties laukai neišarti, neparti. Tai vat ir blaškosi, kai vėversys prieš vėją. Nu, bet rinkimai spalį yra, kai jau visi darbai nudirbti. Visas derlius jau aruodė arba ant elevatoriaus. Nu, gal galėtų rudenėlio šventę sutapt su rinkimais. Nu, vat jūs meruojat kaip miestietis. O kaimai, valstietis, jisai savo darbus planuoja pagal gamtos ženklus. Nu, tai kokie čia gamtos ženklai, kad galėtum tik ką Ramūnas apsispręs dėl Seimo pagal liepų žydėjimą? Čia jau vėlu. Liepas jau žydėja, sprendimo dar nėra. Čia reik žiūrėt pagal tai, ant kurią pusę skrenda gervės. Kiek kurapkių išperėta, per kiek lopeta ar per giliau sliekas veisėsi.
Nu, gervės, kurapkos ir sliekai. Nu jau, ar tai parodys Karbauskio politinę ateitį? Jei neparodys gyvūnai, tada lauksim septynių brolių mėgančių. Nu, tai jeigu tą dieną lis, tai eis Karbauskis Seiman ar neis? Ta diena Karbauskis apsispręstų. Gamta pati neduoda sprendimo, gamta duoda ženklus. Nu, tai kas padeda apsispręsti? Nu, tai jeigu savistoviai neišeina, tai visi tada yra liaudės burtai. Kokie dar burtai? Nu, va, paims Ramūnas Rieškutėlą į lazdyną rašytų išmaišo. Paskaičiuos. Jeigu skaičius porinis, eis į Seimą. A skaičius neporinis, neis į Seimą. Na, aš vis dėlto galvoju, kad politikoje reikia ne lazdyno, o savo riešutus turėti. O galbūt galima valstiečių lyderiui apsispręsti pagal valstiečio kalendorių? A, nu tai šitą Ramūnas bandė. Bet valstiečio kalendoriui spalio mėnesį numatyta tik tai žieminių česnakų sudinimas ir šiltnamio dezinfekcija. Apie parlamentarizmą tai nieko nepasakyta. Savaitgalį Vilnių šėlo nuo renginių. Vyko kultūros naktis, LKL finalo antrosios rungtynės, Europos parlamento rinkimai. Bet daugiausiai žiniasklaidos dėmesio sulaukė LGBT plus eitynės ir lietus džiazų koncerte. O juk lietus, kaip ir eitynės, vis tiek nesustabdysi, tai geriau pasimėgauk. Šeštadienį Vilniuje vyko LGBT plus eitynės. Kaipgi miestas jas sutiko? Apie tai kalbame su trečios kartos vilniečiu Vilniaus ponu Viliumi. Ar girdėjote apie tas eitynės? Girdėjau, mačiau ir jau beveik pamiršau. Kaip tai pamiršote? Tik jau dvi dienos praėjo. Vilniuje vasarą niekas taip ilgai apie buvusius renginius negalvoja, žinokit. Taip. Buvai vakare, ryte nuotraukas išsitriniai, prasitriniai, prasivaliai ir viskas. Kita diena, kiti renginiai. Bet tai juk toks ir skirtinis reikalas. Tikrai? Gerai, tada priminkite, kas ten sakėt vykot? Na, žmonės pražygiavo gatve, tada visi susirinko į Vingio parką, kur vyko koncertas. Brangutė, tai čia eilinis šeštadienis Vilniuje. Bet juk ne kasdien LGBT žygiuoja per miestą. Nu, klausykit, tai vieną kartą LGBT, kitą kartą LSDP. Na, žinokit, aš pasakysiu, kol neįsikiša FNTT, tas niekam netrukdo. Bet šeštadienio eitynės vis tiek buvo kažkokios kitokios. Jos vat turi tokį emocinį krūvį. Emocinį krūvį? Vilniuje, brangutė. Duobė Algirdo gatvėje va turi emocinį krūvį. O eitynės, ką jūs? Ėjo, atėjo, praėjo, nuėjo ir viskas. Ir užleido vietą kitiems renginiams Vingio parke. Tai jūs norite pasakyti, kad vilniečių bendruomenės neskaldo LGBT šventė? Mano mėla mergužėlė, Vilnius yra miestas. Va taip jau išėjo, kad nedidelis kaimas, kaip daugelis Lietuvos miestų, o miestas nuo pat jo įkūrimo. O, o žinote, kuo skiriasi miestas ir kaimas? Kuom? Kaime visi viską vieni apie kitus žino. O mieste nežino? Mieste irgi žino, bet niekam tai nerūpi. Todėl jeigu buvote eitynėse, tai jums nerūpi, kas ką pagalvojo. O jeigu nebuvote, reiškia, jums nerūpi, kad jos apskritai vyko. Suprant? Bet juk buvo ir besipiktinančių, ir net besimeldžiančių šalia eitynių. Vilnius visada garsėjo tuo, kad čia kiekvienas gali rasti savo pramogų. Žinokit, kažkada Turgaus aikštėje buvo ir šokančių meškų, bet dabar jau nebėra. Na, žinokit, čia visi ras, kaip įdomiai praleisti laiką. Ir nebijote, kad mieste galėjo kilti konfliktai? Konfliktai? Dėl to, kad kažkas per daug spalvotai apsirengė? Baikit. Dabar net Kaune. Tu nebegausi per kepurę, jeigu tavo kepurė nėra žaliai balta. Tai LGBT eitynės buvo saugios? Vilniuje konfliktas gali kilti nebent, žinot, kai žaidžia rytas ir vilkai. Taip. Bet tai ir tai ten ne vilniečių konfliktas, ne. Ten, žinokit, tas komandas labiau palaiko net ne Vilniuje gimė, o ten kokios tai Liepalotose. Vingio parke kažkada rinkosi šeimų maršas, o dabar... LGBT. Aha. O dieną prieš buvo džiazų koncertas. Aš nesuprantu, vat, kodėl jūs kalbate apie vieną renginį, kuris jau buvo. Vasara Vilniuje tokia tvarka. Padarė eitynės, susitvarkai ir užleidė vietą kitiems. Nu, žiūrėkite į priekį. Va, tuoj bus dainų šventė. Kažkada LGBT eitynės vykdavo kruopščiai saugomos, už tvoros. O dabar tiesiog mieste. Tai kas dabar norite, kad kiekvienas su savo tvorele ateitų?
Iš pradžių LGBT, po to skamba kankliai, po to balta vakarienė. Tai svarbiausia ne tvoros, o kad nelytų. Tai jūs norite pasakyti, kad Vilniuje renginius gadina oras? Ai, beje, kad jau užsiminėte apie orą. Į Vilnių atvež žvaigždė Rita Ora. Bus nemokamas koncertas už 500 000. Gal bent tai jūs kažkiek papiktino. Ką? Kad pinigai į orą? Čia jau geriau negu kad ferverkais. Po to bent jau nesmirda. O be to iš rytų mes turime tik miliūtę, taip kad galime ir importinę kartais atsivežti. Tai vilniečių nepiktina joks renginys. Tikrų vilniečių nepiktina. Nes žinokit, Vilnius yra šventė, kuri visada yra su tavimi. Pat jeigu tu esi atvažiavęs iš kitur, kur šventė būna tik tais kartą per metus, per Kalėdas, per atlaidus ar per kermošį kokį tai, va tada gal ir įmi piktintis, o čia ne. Jeigu erzina kaziukas, maratonas, LGBT eitynės, NATO sametas ar traktoriai Gedimino prospekte, reiškia nesi vilnietis? Žiūrėkit, mano mėla, tikrinio vilniečio čia nepiktina niekas. Šitas miestas, jisai niekada nebuvo sutvertas gyventi ramiai. Čia visada vyko arba mūgės, arba, aš nežinau, gaisrai, sąjūdžiai vyko, arba švedų tvanas, dar didysis Vilniaus Seimas vyko, va, Želigovskio maištas buvo. Tai Vilnius yra pripratęs prie renginių. Tai yra nuolatinė mūsų būsena. O jūs pats ar laukite kokio nors konkretaus renginio? Ui, Vilniuje nereikia laukti jokio renginio. Vilniuje svarbiausia yra nepraleisti renginio, suspėti į renginį. Va, aš, pavyzdžiui, stengsiuosi nepraleisti kaip nors inauguracijos prezidento. Nes kaip nekaip vyksta kas 5 metai, rečiau už olimpiadą. Kaip suprantu, Vilniuje galėtų vykti bet koks renginys ir jam niekada nebus jokio pasipriešinimo. Taip, visiškai teisingai. Išskyrus elektrinių paspirtukų paradą. Nu, žinokit, va čia tikrai jau miestiečiai sukiltų. Ne, nu, klausykit, nu viskam yra ribos. Na kągi, dėkoju tikriniam vilniečiui už paaiškinimą apie Vilniaus renginius. O jūs, pavyzdžiui, žinojate, kad Vingio parke vyks korgių lenktynės? Ne. Na va, užtad Vilniuje reikia visą domėtis ne tuo, kas buvo, o tuo, kas vyksta ir kas dar vyks. Tuo, kas buvo, pas mus, žinokit, archeologai domis. Mauzeris vis tik tais neapsaugojam savo rinkimų nuo įsikišimo iš išorės. Tai sakot, kad Kremlius galėjo paimti? Ne Kremlius. Nu, tai tada o kas? Dievas. Gražulio patekimas į Europarlamentą yra Dievas. Nu, tai da pasakykit, kad čia nuo pradžių buvo dieviškas planas. Bet tai aišku, tai Petras uždeda pirštą ant svetimo mygtuko, yra išmetamas iš Seimo. Tada Dievas parodo jau savo pirštą, kuris yra nukreiptas tiesiai į šiltą Briukselio vietą. Nu, tai prikėlė iš politinių kapinių. Jo, Gražulis yra kaip kompiuterinio žaidimo herojus. Atrodo, visas gyvybės prarado, bet vat, staiga bum nusinulina ir vėl kaip šviežias, kaip raidikas, kaip agurčikas žaidžia. Koks lietuviškas Super Mario. Ir ką tik perėjo į kitą žaidimo levelį. A kaip pats skaitot, pritaps Gražulis Briuselį? Lengva tikrai nebus, žinokit. Čia praktiškai tas pats kaip kišti gerbiam liūtui pirštą į šitą, nu, netenko pagalvoti, į burną. Arba kaip apsigyventi banginio vidui, kaip tas biblinis žmogutis. Taigi Briuselis, taigi čia yra, nu, LGBT irštva, čia homo ideologizmo štabas Kremlius, mauzolėjus viename ir ziguratas. Nu, tai tęsiant kompiuterinio žaidimo analogiją, Petras Gražulis susikaus su bosu bosais. Arba per Europarlamentas suveiks kaip persijaukliojimo stovyklą. Gražulis ten šitam Briuselį Europarlamente pamatys, kad žmonės visokie būna, įvairiausiai. Ir kad įvairystė visai nėra blogai, kad gal kaip ten gal gerai. Gražulis Briuselį išsižadės homofobijos. Nu, taigi čia jau būtų tikrai stebuklas ir dievo įrodymas. Kas galėjo pagalvoti, kad Europarlamento rinkimai labiausiai pakeis Gargždų miestelio gyvenimą ir likimą? Jis likimas dabar visai kitoks be Gražulio. A negali būti, kad Gražulį išrinko ne dievo pirštas, a populistinis pažadas atiduoti pusę savo Europarlamento algos. Čia gali būti, žinokit, problema. Gražulis nežino greičiausiai, kokios yra aukštas būsto kainos Briuselį. Nu ir ten midijos tikrai kainos brangiau negu ten rūkyta karšė ar vobla kokia tais Palangoje, kur pirko iš tos
tos damos. Bet tas gražulis vis dėlto yra nesunaikinamas, kaip kokiam filme su Stallone, Švarcnegeriu ar kitokiais ten tų filmų senoliais. Labiausiai gražulio pergalė, tai aš skaitau, kad džiaugiasi Tomaševskis. Nes Tomaševskis dabar mato, kad Briuksely bus bent vienas žmogus, su kurio Vladimarikas galės pasikalbėti. Nu, bet mes kaip Lietuva vis tiek turim tokią gražią tradiciją į Briuselį išsiųsti po vieną kokį tai išskirtinį žmogutį Europai. Buvo seniau Uspaskichas, dabar gražulis. Čia kaip Eurovizija. Čia populiaruojant viso žemyną parodyti savo humoro jausmą. Nu, tik klausimas, kas iš viso to juoksis. Sveiki, čia Žodžių žmonės, rubrika, kuri neišmokys jūsų nenusišnekėti, bet patars kaip nusišnekėti, nelaužant lietuvių kalbos taisyklių. Aš kalbininkė onomatopėja Abdul Kelpšaitė, o šiandien kalbėsime apie mažybinės formos žodelius. Ypač apie žodį pinigėliai. Nors pati žodžių morfologija mums nurodo, kad kalbama apie kažką mažo, iš tikrųjų žodis pinigėliai yra vartojamas apibūdinti šimtams, tūkstančių ar net milijonams eurų. Todėl vaikas niekada neprašo iš mamos pinigėlių, kad mokykloje galėtų nusipirkti kokią bulką, bandelę įsivaizduokit. Ne, jis sako, mama, gal gali duoti pinigų, o mama duoda jam kokius, įsivaizduokim, 2 eurus. Tačiau, kai kalbame apie papildomus 25 milijonus pedagogų algoms, tai šita suma yra pinigėliai. Būsto paskola irgi pinigėliai. Taip, kad niekada gatvėje nerasite pinigėlių, galite rasti pinigą. Bet Seimas savo išeitinėms kompensacijoms visada išsimokės ne pinigus, o pinigėlius. Kitas keblus mažybinis žodis yra tėvelis. Atrodytų viskas čia kaip ir aišku. Kol esi vaikas, tol vienas iš tavo gimdytojų yra tėvelis. Bet kartais jis lieka tėveliu, net kai jo paties vaikas jau yra tėtis ar net garsus kažkoks tai advokatas. Tad kada reikia vartoti tėtis, tėvas, tėvelis? Iš tikrųjų viskas yra paprasta. Čia viską lemia jau mūsų aptarti pinigai arba pinigėliai. Jei tėvas turi daug pinigėlių, tada jis yra tėvelis. Jeigu tėvas turi nedaug pinigėlių, tai jis yra tėtis. Jeigu jūs jau suaugęs, o jūsų tėvas nėra didelio ar sėkmingo verslo savininkas, nevadinkite jų tėveliu, atrodys gana keistai. Tačiau, jeigu jūsų tėvas sėkmingai investuoja ir dar eksportuoja, tada jis visą laiką išliks tėvelis. Netgi tėvelis su tė didžiaja. Toks tėvas bus tėveliu, net kai visai pasens. Jis niekada netaps tėvuku ar tėtušiu. Jeigu sąskaitoje pinigėliai, tu tėvelis. Jei ten tik pinigai, tu tėtis. Jeigu jūsų saugę vaikai nevadina jūsų tėveliu, reiškia verslas niekada nebuvo stipriųjų jūsų pusėje. O jeigu kartu su anūkais jūsų paties vaikai pradeda vadinti jūs seneliu, tai reiškia, kad viskas, ką sugebėjote pasiekti per gyvenimą, yra tik pasenti. Štai taip vienas žodis gali pasakyti daugiau negu ilgiausia biografija. Dėkuoju, kad išklausėte. Čia buvo žodžių žmonės. Iki kito karto linkėjimai tėčiams ir ypatingai tėveliams. Ačiū žiūrėjusiems. Šiandien laidą baigiame. O dabar turime vieną gerą ir 2 blogas naujienas. Blogos rytoj ir poryt nepasimatysime, nes užleidžiame eterį sportininkams. Dviratis, aišku, irgi sporto inventorius, bet nenorime apsunkinti lengvosios atletikos. Na, o gera naujiena, susitiksime ketvirtadienį įprastu metu. Jei labai pasilgsite, visada lauksime LRT mediatekoje. Iki.